nuostabi vieta, tiek išgyventa čia skausmo, tragiškų įvykių buvę. Ir šita bažnyčia yra kaip paminklas visiems tiem kentėjusiems, vargusiems, nužudytiems, sudegintų, kur patyrė tiek daug skausmų, todėl yra kaip ir pagodos šita šventovė, kad Dievas visiems duotų tos stiprybės išlikusiems gyviems, o ypatingai mirusiems dangaus karalystę. Tai ir atvykom pasimelsti. Iš 30 metų jau kaip dabar ši bažnyčia yra pastatyta, kaip gražus didingas paminklas visiems kentėjusiems, mirusiems, nužudytiems, sušaudytiems. Todėl pasimelsim, kad Dievas mirusiems suteiktų dangaus karalystę, o kurie likę, kad Dievas laimintų jų gyvenimą čia žemėje. Ar prisimate šios bažnyčios statybos metus, tą būtent visą veiksmą su klebonėliu Stanislavu Stankevičiumi? Nuostabiai prisiminau. Abudu, jis kiekvieną, sakyčiau, kaip plytą čia išbučiavęs. Visą taip jau stengėsi tą bažnytėlę kaip greičiau pastatyti ir toks didelis jo kaip gaspadoriškas, toks rūpestis. Jo tikrai padėjau tai, kad šita bažnytėlė atsirado čia. Dėkojam jam ir Dievui, kad čia turi vėl ryliškiečiai šitą gražią, didingą bažnyčią kaip paminklą. Sunku buvo pastatyti? Sunku. Sunku ir kuniga žebravoji, ieškoji pinigų. Ar dar bažnytėlė ateina šiton? Nu, labai retai, kad nepainu. Vagi su lazdu ir vis nepainu jau. Nu, bet širdis tai dar toj pats. Širdis toj pats. Visi meldėsi, atėjo ir jeigu ant kapų meldėsi, mišės laikė ant kapų, tai gali... Gal gerai žmonės buvo pasiryžę, kad ir bažnyčiai atstatė, ir savo lėšom dasidėjo. Ir aš linkiu, kad ne tik 30 metų atšvestum, bet sulauktum ir 50 metų jubilėjaus. Ir linkiu didelio tikėjimo ir palaimos iš aukštybės, kad Viešpats laimintų šią bažnyčią ir šitus visus parapijiečius. Maldininkus atvykusius į šią brangę mums sukaktį paminėti 30 metų, kai šioje bažnyčioje jau meldžiamės. Taip pat tenka prisiminti, kad nuo 53 metų, kai buvo sudeginta bažnyčia, praėjo 40 metų. Kovid 1993 metais šita bažnyčia buvo pašventyta. Taigi ir jūs kaip tie izraelitai klaidžiojot kaip dykumoje, vaikščiojot iš vieno kaimo į kitą, valdžios persekiojami, spaudžiami, visokiais būdais baudžiami,
bet iškentėjit, ištvėrit ir sulaukit ir tų džiugesnių dienų. Puoselės pyktį, kas atleis jam nuodėmės. Atsimink savo paskutinės dienas, atmesk nesantaiką, atsimink mirtį, bei supuvimą ir būk ištikimas jo įstatymas. Broliai ir seserys, ne vienas iš mūsų negyvena savo, ne vienas savo nemiršta. Ar gyvename viešpačiui gyvename, ar mirštame viešpačiui mirštame. Alleluja, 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 alleluja. Su jumis iš Šventosios Evangelijos pagal Matą. Anu metu prie Jėzaus priėjo Petras ir paklausė Viešpatie, kiek kartų turiu atleisti savo broliui, kai jis man nusikalsta, ar iki 7 kartų. Jėzus jam atsakė, aš nesakau tau iki 7, bet iki 77 kartų. Taigi ir prisimenu vienos poetės, ir Danielė pritaikyta posmą, kad sako, kai gerdžiu kantatą, atskrenda žydrynė, Dievo nekodėl taip graudu. Įskrenda, žinoma, tie paukšteliai, ieškoti tų šiltų vasarų, paliekamos. Žinom, dar turim viltį, kad jos vėl sugrįš į tais metais, bet va gyvenime matome, kad mūsų gyvenimas bėga kartais negrįžtamai. Ypatingai mes prisimename savo mylimą ir gerbiamą kunigėlį Stasiuką, šios parapijos ilgametį į kleboną, kuri šiais metais įskrido ir jau nesulauksime. Bet mes džiaugiamės, kad jis paliko savo gražius gyvenimo pėdsakus, savo darbų, savo pasišventimų, savo pasiaukojimų ir šios čia bažnyčia jis savo didelį rūpeščių tikrai padėjo, kad jie atsirastų čia. Taigi gražus jo, kaip sakytume, gyvenimui paliktas paminklas mums visiems priminimas, kad ir mes savo gyvenimą mokėtume branginti ir stengtumėms palikti gražius gyvenime įmintus tik pėdsakus. Tegul tikėjimas mus veda per gyvenimą ir padeda išmintingai mylėti žemę ir žmonės. Meldžiam tave, išklausyk mus. Tegul šviesi viltis visada būna mums visiems gyvenimo atrama, stiprybė ir paguoda. Meldžiam tave, išklausyk mus. Tegul meilės ir aukos dvasia niekados mumyse neišblėsta. Meldžiam tave, išklausyk mus. Tegul tiesa ir teisybė, meilė ir vienybė visur ir visada viešpatauja. Meldžiam tave, išklausyk mus. Oh.
žodžiai ir jame, tau visą gali Dieve Tėve, su šventąja dvasia, visą garbė ir šlovė per amžius. Išganytojo pamokyti ir jo liepė bendrystame tarti. Dora širdis, tikėjimas ir šypsena žmogaus, lai bus kasdienė Dievui ir tėviniai dovana. Ir aš noriu pasidžiaugti mūsų žmonių begaliniu tikėjimu ir atkaklumu, taip pat amžinatilsį Stanislovo Stankevičiaus nuoširdumu, gerumu, mokėjimu prieiti prie kiekvieno. Kaišiadorių vyskupijos ir vyskupo baise nuoširdžią paramą statant bažnyčią,
Taip pat buvusių ūkio vadovų, tai Juozo Cepunsko, Antano Sorokos, drąsa tuo laiku. Ir visų šitų žmonių ir mūsų visų prisidedant mažiau, daugiau, šita bažnyčia buvo pastatyta. O dabar jinai dėka Roberto Rumšo yra puoselėjama, tvarkoma. Ir mes, man atrodo, visiems galiu palinkėti tik daug, daug sveikatos, kad dar susirinktume nei vieną tokį jubiliejų. Ačiū visiems. Tvirta kaip šimtametis medis ši vieta ypatinga, kupina tikėjimo ir šventumo. Jos 105 metų istorijos nesudegino gaisras. Tegul šiandien ši vieta mums visiems išlieka stipri ir sava ir reikšminga. Ir šis medis lai simbolizuoja visų mūsų ir bažnyčios tikėjimo giliai šaknis. Ačiū. Kada pamačiau garbų į mūsų svečią, taigi garsiai pasakysiu, taigi aš knygos apie Roželę autorį ir šitą savo rankdarbį seniai matyt tam pažįstamam tokiam kukliam kunigėliui Nemailų parapijos, o dabar vyskupui, garbiam mūsų svečiui. Buvo surinkta 316 parašų gyventojų. Yra įrodymas saugomas kol kas, kad statyti ne bažnyčią kažkur parinkus vietą, bet statyti šarvojimo salę. Bet statyti tokiais tvirtais pamatais, tvirtom sienom, kad pradėjus tą darbą būtų galima sakyti tik tie reikalavimai aukščiau pakelt sienas. Ir tada jau, reiškia, nebus rūpešių nei tuometiniam klebonam, nei, vadykime, buvusiam kolkio pirmininkui, suprantat, bet truputėlį ir gerai, kad taip įvyko, keleto aktyvių žmonių, jūs jau gerai prisimenat, vyresnė karta, gal nebūtina man jos minėti, tos žmonės, jie apsilankė Vilniuje, pasiekė Maskvą. Aš nebuvau kartu, bet aš tokią informaciją turiu. Pasiekė rajono vadovus ir šitoj aplinkoj ant tuščio kalnelio buvo pasitarimas dviejų ūkių gyventojų, vadinama taip, sakykime, gyventojų. Nu, negalėjo da tada vadintis parapiečiais, tačiau kaip parapijos pavadinimas buvo išlikęs. Išlikęs visuose bažnytiniuose dokumentuose ir valdiškuose įstaigose esančiuose metrikuose, kad Ryliškių parapija yra, bet parapija be bažnyčios. Ir čia aptarta buvo statyti bažnyčią. Šiandien ryte vienam iš vadovų buvusių rajono pasigyriau, kad važiuoju į 30-metį. Supranta, sakau, kad žinote, aš jums pasakysiu vieną tiesą. Reiškia, jūs tas žmogus, kur prisidėjot prie bažnyčios statybos tokiu netiesioginiu būdu. Reiškia, buvo norima statyti prie Makniūnų kapinių ant kalnelio, kur Kučinsko sodyba, bažnyčia. Projektas 100% toks pats. Suprantate, bet buvo lėmė tai, kad aktyvų žmonės, kurie pasakė, Ryliškių parapija yra. Tada rajono vadovai sako, pabaig savo mintis apie užslėptą tikslą, kad statysite tik šarvojimo salę, o geriau pasitrauk ir tegu būna bažnyčia ten, kuriai būtų dar galima būti. Ir taip atsirado pamatai čia. Mes su vyskupu emeritu palaikėm ryšį, bendravom daug, perduodavom linkėjimus per Stanislovą Kleboną. Žinot, Stanislovas Klebonas, jei būtų kolūkių santvarka, jei jisai būtų gyvas,
Ir jeigu aš vadovas, aš jį priimčiau statybos vyriausiu inžinieriumi. Jis čia viską gerai žinojo, suprantat, atvažiuodavo pasikalbėti, pasideda prie žinuką, žinai, va, Dzekunskai čia dabar reikia pagalbos, nes pradėjus pamatus daryti, pradėjus tą daryti, o ar pablogės, bus blogai, nu viskas reikia sutelkti. Tėvas Antanas Oraka, šio ūkio vadovas, mes pasitardavom ir pasikeisdami galimybę surasdami nuo gamybinių, kaip sako, rūpesčių, paskirdavom žmonės, kurie čia su technika, su savo fiziniu darbu labai daug padėjo. Jūsų akivaizdoje dėkoju emeritui vyskupui, linkiu sveikatos stiprios ir statykit daugiau bažnyčių. Labai gražus prisiminimai, nes visi labai laukė šitos bažnyčios, visi žmonės stengėsi ir buvo labai daug žmonių pirma, kaip ją pastatė. Ir mano brolis statė labai daug darbo įdėjo amžinatilsį, jau jo nėra, bet jis labai daug bendravo su klebonu ir dirbo čia ir dabar džiaugiamės gražia. Bažnyčia.
viskas buvo ne per seniausiai, o štai prabėgo 10 metų, kai buvo 20 irgi čia lankiausi, kai 30 irgi čia lankiausi. Duok Dieve, kad ši šventovė klestėtų, kad jos trauka sietų Lietuvos pakraščius, kad čia vyktų daug, daug pamaldžių, tikinčių žmonių. Juk tai garbinga bažnyčia, kuri turi vienintelį Lietuvoj Monikos suteiktą titulą. Tai gražiai, Danielius net, visur Danielius dalyvauna.